Hello, it's my friend, student A, Gediminas. Hello, and that's my friend, student B, Aurimas. Today, we are going to talk about the pros and cons. I pros and cons about the membership of KRC. Center for Creative Expression. Į KRC aš įsitraukiau, man kaip buvo gal koks 14 metų. Dabar užaugau visas didelis vyras. Ir iš tikrųjų ne per nago jodimo nesigailiu, kad buvau visą tą laiką KRC, nes man tai nešė tik naudą ir dar kartą naudą. Aš susiradau labai daug gerų draugų, gyvenimo bendrakeleivių, su kuriais viskas yra įmanoma ir net ir pačios sudėtingiausios veiklos, kurios atrodo labai sudėtingos, yra nesudėtingos, kai tu šalia savęs turi stiprius ir malonius, linksmus, draugiškus, padedančius žmonės. Tu realizuoji iš tikrųjų save, nes tarkim tokia vargšė mergaitė kaip aš, neįsivaizduoju, ką daryčiau, jeigu nebūtų KRC ir nebūtų KRC veiklų. O aš, būdama KRC narė, iš vis negavau jokių naudų, tik tais išvaišiau labai daug laiko ir piniginių resursų. Iš tikrųjų, išvaišiau labai daug laiko resursų keliaudama po įvairias šalis, po jaunimo mainus ir tarptautinius mokymus, bet to mečiau darbą. Ir išvažiavau savanoriauti į Graikiją, išmokau graikų kalbą. KRC nariu yra gerai būti, nes pažįsti Aurimą. KRC nariu yra gerai būti, nes gali tobulėti asmeniškai. Susiradau daug draugų, dabar ten visi man moja ir šypsosi. Ir šiaip tobulėjimo prasme, visapusiško tobulėjimo prasme, tai... Nu, man buvo kažkoks žingsnis, nežinau, nei šeimoje, nei mokykloje, niekur tiek daug, nei universitete, tiek neišmokau, kiek KRC. KRC duoda nematerialią naudą, bet duoda žymiai didesnę ir brangesnę. Tiek draugai, tiek neįkainojama patirtis, tiek didžiausi iššūkiai gyvenime, tiek visą laiką nenustojantis tobulėjimas. Ar ne? Aš sutikčiau su Sandra. Tai yra... Nuolatinis mokymasis ir nuolatinis pažinimas. Būdama KRC, aš praktiškai izoliavausi nuo visuomenės ir mano pagrindinis draugų ratas tapo KRC nariai, kurie ne visai yra tokie standartiniai ir sveiki žmonės. Visi turi problemų, nori kažką daryti, keisti pasaulį, kažkokių tai motyvacijų turi, aš net nelabai žinau. Kaip tu taip ištveri? Ir būnant KRC, yra sunku, nes paskui negali nebūt. Ai, užstringa, ne? Jo. Tai ir mes užstrigom.